Gerą dieną ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją. Eteryje speciali laidos nauja diena transliacija ir pokalbis su prezidentu Valdu Adamkumi. Pone Adamkau, laba diena. Labą dieną. Kaip laikotės šio karantino metu? Kaip leidžiat laiką? Na, žinot, dėl laiko, tai turbūt, kad laikausi bent visų taisyklių, taip kaip ir visi Lietuvos gyventojai turi karantino, kaip sakant, pavesti atlikti. Esu ne tik, kad reiškia, sakyčiau, karantino pykdinamas tam tikrus įsipareigojimus, bet esu visiškoj izoliacijoje. Ir, žinoma, to nesiskundžiu. Vykdau visus, reiškia, patarimus medicinos, tiek su Alima išleidžiam galbūt, tai išeinam pro duris 15 minučių kiekvieną dieną, bet jokių kontakto tiesioginio su žmonėmis neturiu. Taip kad galiu pasakyti, kad savijauta yra gera ir jeigu pavyks išlaikyti, reiškia, tą visą, tai tą virusą nugalėsim. Kaip pasikeitė jūsų užsiėmimai galbūt karantino laikotarpiu? Na, žinoma, viskas koncentruojasi dabar namuose, kadangi, žinoma, tai kiekvieną dieną vykimas į prezidentūrą atkrito, bet stengiuosi namuose, reiškia, atlikti tam tikrus, reiškia, gaunamus laiškus, kuriuos man atveža iš prezidentūros, jeigu jau yra, skaitau, seku, spaudą, televiziją. Na ir turbūt daugiau laiko atsirado knygom perskaityti. Taip kad iš dalies stengiuosi kaip galima racionaliau ir naudingiau praleisti tą laiką, nes pilnai suprantu, kad tai yra vienintelis būdas, kaip sakant, išsisaugoti. Ką dabar skaitot? Paminėjote knygų skaitimą, kas ant jūsų stalo? Taip, ant mano stalo, tarp kitko, baigiu skaityti Kazimiero Motiegos tik ką išleista knyga, ir tai yra istorija apie Lietuvos nepriklausomybės atgavimą, visą sąjūdžių ir jo įtaką, dirbant, kaip sakant, toj srity, taip kad didžiuojasi jo atliktais darbais ir su dideliu malonumu skaitauja. Aš galvoju, kad šita knyga turėtų būti beveik privalomas skaitimas visiems baigiantiems gimnaziją arba net ir universitete būnant, kaip sakant, kaip privaloma skaitama literatūra. Prezidente, apie ką apskritai priverčia susimastyti visą tai, kas dabar vyksta? Prašau. Apie ką priverčia susimastyti visą tai, kas dabar vyksta, visas šis laikotarpis? Nu, man atrodo, kad pats pagrindinis yra mūsų susimastymas tas, kad turime laikytis nustatytos tvarkos, prisijimti asmeninę atsakomybę ne tik už save, bet ir už visus kitus save supančius žmonės. Ta aš turiu galvoj visą mūsų visuomenę, visą tautą, kad nugalėtume tą virusą, kuris yra tikrai pavojingas ir tikiuosi, kad tokių nusigrėžimų arba nesilaikymų nustatytų taisyklių, tas mums tik tai reiškia dar labiau pasistatys pavojum. Aš turiu galvoj ir man didelis rūpestis kyla, tai būtent iškylęs, reiškia, jau apsirgimų iki virš 100, kiek aš skaitau ir girdžiu per televiziją atveju, parodo, kad kažkas kažkur pilnai neįsisavino nuo karantino savokos ir nesilaiko prašomų ir siūlomų, reiškia, tų, kaip sakant, taisyklių. Štai turime rezultatus. Aš giliai apgailestauju, reiškia, tą vieną netiktį mirtį kol kas Lietuvoje, užuojautą, reiškia, visiems giminėms paliestosios aukos, tačiau mes tikrai turime padaryti viską, kad tokių dalykai neįsipliestų ir neturėtume tokių skaudžių pasekmių. Palyginti, žinoma, su kitom valstybėm, mūsų turbūt, galima sakyti, pastangos duoda atsakymus ir aš čia be galo lenkiu galvą prieš visus mūsų medikus, kurie su pasiaukojimu ir nesu, kaip sakant, su dideliu tokiu pasišventimu dirba savo darbą ir tikiuosi, kad visų pastangos
ir susiklausimas svarbiausiai, duos ir atitinkamą atsakymą. O kiek tas karantinas, reiškia, galios, kiek jisai, kada jis bus nugalėtas, žinoma, turbūt niekas nuspėti negali. Bet mūsų visų asmeninė, kaip sakant, atsakomybė čia turi būti neabejotina. Daleiskim, aš galiu dar pridėti, kad perskaičiau apie 300 policijos pranešimų apie, kaip sakant, nesilaikymą karantinų. Šitas yra tiesiog neleistina, netoleruojama ir mūsų piliečiai, kurie, reiškia, galvoja, kad jiems tas negalioja, ar jie tam, tas jiems, kaip sakant, negali paveikti, turi pagalvoti, jeigu nenori apie save, tai bent apie tos aplinkinius žmonės, kuriems jie sudaro pavojų. Toks susiklausimas mus turbūt anksčiau, sakyčiau, ankstyvesniais laikais buvo irgi sunkių tautai ir visuomeniai padėčių. Bet vien tik tai susiklausimų, pasiryžimų, nusistatymų, kad išlaikyti tą, kaip sakant, tvarką ir atsikratyti tą pavojumi, kurį mes dabar turime, davė ir teigiamus rezultatus. Taip kad ir šį kartą aš galvoju, kad tik tai susiklausimas ir darimas ir reikalavimas išpildymų tą, ką iš mūsų reikalauja ir duoti vyriausybės, kaip sakant, nuostatos ir medikų prašymas, reiškia, duos teigiamą rezultatą. Tokios nelaimės paprastai turi įprotį užklupti netikėtai. Jūsų matymu, kiek Lietuva ir pasaulis visom prasmėm buvo pasiruošę tokiai nelaimiai? Aš manau, kad turbūt įmant pasaulinių mastų, tai tikrai niekas nebuvo pasiruošęs, kadangi niekas netikėjo, kad gali tokio masto epidemiją, reiškia, užklupti. Nes praktiškai nuo Australijos per Europą ir Šiaurės Ameriką, reiškia, visi kontinentai yra paliesti ir aukos yra didelės. Iš dalies aš džiaugiuosi, nors aš, kaip sakant, labai blogai jaučiuosi, kad matydamas, kad pas mus virš 100 susirgymų yra, užkrėtimų, kitaip sakant, šita epidemija, tai yra irgi per daug, tačiau vis tiek palyginti su kitomis valstybėmis mes palyginti gerai dar atsilaikėm ir aš manau, kad jeigu dar susijimsime, tikrai turime laimėti šitą prieš epidemiją. Ką apskritai šis laikotarpis jums sako apie Lietuvą ir jo žmonės? Aš manau, galvoju, reiškia, apie Lietuvą, kągi, man savotiškai yra šiuo metu toks tas reikalavimas suvaržo mūsų laisvę. Bet ta laisvė mums žinoma kitokioj formoj prievartoj, reiškia, buvo primesta tautai 50 metų. Bet tik tai būdami ryštingi, susiklausę ir darydami tai, kas yra sveiku protu reikalaujama, aš manau, kad tai yra geriausias įrodymas, kad mes tą kovą laimėjome. Taip kad, žinoma, tie du dalykai yra stipriai skirtingi, tačiau principe susiklausimas, ryštas ir pildymas, reiškia, pareigų, kurios yra uždedamos, davė rezultatą. Taip turėtų duoti ir šį kartą. Ar valdžios, ar visuomenės veiksmai yra svarbesni tokioje situacijoje? Kaip jūs apskritai žiūrėtumėte į valdžios vaidmenį ir visos mūsų pilietinės visuomenės, visų mūsų vaidmenį šitoj krizei? Aš manau, kad rezultatam pasiekti visuomenės vaidmo yra tas, kuris turi būti vykdamas. O vyriausybė, aš žiūrėdamas į, kaip sakant, duodamą informaciją ir išreikštus, reiškia, nuostatos yra reikalingas ir vyriausybė savo atlieka. Galbūt yra trūkumų vien tik tai todėl, kad kai ko pradeda pritrūkti medikams, kurie su savo pasiaukojimu tikrai rodo pavyzdį mums visiems. Tačiau ir tie dalykai, kaip sakant, išsiaiškis ir kiek tikiu, reiškia, kad per sekančias kelias dienas visi tie trūkumai, kurios medikams, reiškia, reikalingi, bus įsilygins, bus pristatyti ir išspręsim ir šitą problemą.
Kaip jūs apibūdintumėte, kiek sėkmingai Lietuva šiai dienai tvarkosi su tuo koronavirusu? Kiek Lietuva per dieną ką? Kiek sėkmingai Lietuva tvarkosi šiuo metu su tuo koronavirusu? Kiek gerai mes reaguojame visi? Aš galvoju taip, kadangi pažiūrėkite, reiškia, mūsų užsikrėtusių žmonių ligoninėse, o ypatingai, kaip sakant, aukų šiame atveju tik tai viena auka, palyginti su kitom valstybėm, mes tikrai gerai stovim. Aišku, nestovim taip, kaip ten kitos tolimesnės, nežinau, kiek ten tie rezultatai yra tikslus, kurie nepasiekė 10 susikrėtusių ar keletą dešimčių, bet bendrai paėmus su visom Europos valstybėmis, jau nekalbu, tai už Lietuvos ribų tikrai mes esam sėkmingi ir rezultatai yra neblogi. Kągi, prezidente, netrukus pratęsime mūsų pokalbį, dabar turime įsiskirti trumpai pauzę, kviečiu likti įsijungus Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena ir pokalbį su prezidentu Valdu Adamkumi. Pone Adamkau, prieš pauzę kalbėjome apie tai, kad pasaulyje skirtingai šalis tvarkosi su tuo koronavirusu ir vienos reagavo griežtai, kitos reagavo pakankamai liberaliai, vienos prisižaidė, kitos ne. Kas jūsų nuomonė pasaulyje nulėmė tuos skirtumus? Aš manau, kad čia yra žmonių, reiškia, visuomenės reakcija. Paimkim tokią Italiją, nežinau, reiškia, ar aš teisus ar ne, bet tai yra mano nuomonė. Tai yra linksma, rūpesčių, reiškia, tokia neapgauta bendruomenė, viskas yra gerai, šokiai, pasilinksminimai ir visas linksmas gyvenimas turbūt davė ir tokį rezultatą, kurio tikrai nenorėtume matyti, kadangi niekas nepaisė to visko iš pradžių, kol tas viskas užklupo. Taip kad yra žinoma ir kitų reiškia valstybių, bet paimant to mastu ir procentualiai, kas vyksta pasaulyje, mes dar galime reiškia tikrai būti laimingi ir sakom, kad dar pasistengus mes tikrai išvengsime visų tų bėdų, kurios užtiko. Dabar vis dar karantinas, po to tas karantinas turbūt tęsis ir turbūt prie to linksmesnio gyvenimo, kurį italai, tarkime, buvo pratę gyventi, pasaulis grįš labai negreitai. Kaip tai gali pakeisti žmonės, valstybės, visuomenės, jūsų nuomonė? Nu, aš manau, kad turbūt pajus atsakomybė kiekvienas iš mūsų, sakant, ne tik kad prieš už save, bet ir už savo visuomenę, ir už savo valstybę. Kadangi tai palietė ne tik asmeninius tokius gyvenimus, kurios pakeitė mūsų kasdienį gyvenimą, bet aiškiai nuostoliai ir persitvarkimai mūsų pasaulinio mastu tikrai duos, kaip sakant, pasikeitimus, privers, reiškia, persitvarkyti ne vieną valstybę ir tas bus padaryta galbūt ir skausmingai daugeliu atveju. Aš tikiuosi, kad Lietuvos, reiškia, pramonė, Lietuvos, reiškia, susitvarkymas ir tobulėjimas, kaip sakant, krašto gerovės kėlimas nuo to stipriai nenukenties, jeigu, žinoma, neapsieisim ir be tam tikrų nuostolių, tačiau tai yra gyvenimas, turbūt šito nepakeisime. Kaip pasauliui rasti tą balansą, kelią tarp laisvės suvaržymų viena vertus, o kita vertus tarp to, kad reikia elgtis atsakingai? Žinoma, čia turbūt tą klausimą gali tik atsakyti specialistai, kur yra ta kritiškasis taškas arba linija, kurį turim nubrėžti, kurios negalim peržengti. Aš galvoju, kad vis tiek Lietuvos atžvilgiai mes dar nesam pasiekę tokio laipsnio, kad tas viskas, reiškia, mus pastatysi labai sunkia vėl ekonominę padėtį. Tačiau turiu būti ir atviras, reiškia, aš žinoma suprantu, kad nuostoliai persitvarkymai, ypač
pradedančiam versle tas turės, reiškia, atnešti tam tikrų pasikeitimų. Ir man turbūt tokia mintis ateina, kad ryštingai žiūrint ir netekus tam tikrų, kaip sakant, mūsų nuostolių, arba paveikus, ar užsidar, privertų susidaryti tam tikrai verslo sričiai ar įmoniai, tas nesustabdys lietuviško veržlumo ir mes bendrom jėgom, sąmoningai, reiškia, dirbdami, atsakomingai ir nešvaisydami tam tikrų mūsų galimybių, kurios, reiškia, šiandieną pasitaiko, mes galėsim vėl atsistoti ant kojų ir eiti pirmin taip, kaip ėjome iki šiol. Kiek jūs matote Lietuvoje potencialo išnaudoti šitą koronaviruso situaciją labiau kaip galimybę, negu kad, na, tai, kas verstų žengti žingsnį atgal? Nu, čia, žinoma, sunku man pasakyti, aš nesiryštu, reiškia, bandyti prognozuoti to, kadangi dar galutinai turim tą reikalą neužbaigę, nežinom, kokie nuostoliai bus, kur bus pareikalauta naujus jėgų, naujų sumanumo ir pasišventimo, kad galėtume nustatyti, kurią kryptim, kas, kur nuostoliai, kur yra, reiškia, galima sritis, kurią pasinaudoti. Aš nemanau bendrai paėmus, kad šitas koronavirusas, reiškia, ką nors duos tokio pozityvaus. Bendrai paėmus jį reikia žiūrėti kaip į neigiamą dalyką, ir prašyti ir tikėtis, kad niekad pasaulyje to daugiau nepasikartos. O moraliniu požiūriu, tiek ribojimų, suvaržymų turbūt seniai matėm. Kaip tai pakeis laisvės sampratą? Nu, nemanau, kad čia turėtume, reiškia, bijoti tam tikros pertvarkos, kuris suvaržys. Galbūt viena kita sritis, kuri man šiuo metu neteina į galvą ir teks pakeisti savo pokrypti savo, kaip sakant, galutinus rezultatus, bet bendroji, reiškia, mes darome pažangą, einame į priekį, tas matyti, reiškia, labai kiekvienam akivaizdžiai ir tas virusas, kuris, jeigu mes tikrai išlaikysime tą susiklausimą ir tvarką ir paklusime visiems, reiškia, mums, kuriem, kaip sakant, yra nurodoma, ką daryti ir ko nedaryti, aš manau, kad tikrų didelių nuostolių, kaip kad kitos valstybės išgyveno, mes neturėsim ir dar kartą įrodysim, kaip po tvarkingą, sąmoningą, gerai besitvarkantį tautą. Galbūt labiau pradėsime vertinti tai, ką turime, kaip galvojat? Nu, tai yra neabejotinai. Aišku, kad mūsų pats, kaip sakant, didžiausias turtas tai yra sveikata. Tai yra žmonės, kurie sudaro pagrindą ir visiems kitoms, reiškia, gyvenimo šakoms. Taip, kad mūsų vertinimas, ypatingai sveikatos srityje, turi išlikti kaip po mūsų pirminė atsakomybė. Ir medicinos srityje turime tikrai, reiškia, sudaryti tokias sąlygas, kad kuo mažiau nuostolių būtų, reiškia, žiūrint į ateitį. Bet kokiems kitiems pasireiškimams. O iš savo pusės dar kartą noriu padėkoti medikams už jų pasiaukojimą, darbą, kuris sąžiningai tikrai savęs negailėdami jį atlieka. Ir tai, reiškia, sumažins tikrai mūsų tautoje, mūsų materialinius, ne tik materialinius, bet ypatingai mūsų gyventojų skaičių. Pasaulis iki tol gyveno labai greitu tempu. Dabar esame priversti šiek tiek sustoti. Ką gero ir blogo? Tas sustojimas, daugiau laiko turėjimas, galbūt galimybė apsižvalgyti aplinkui duoda? Nu, žiūrint į prateitį, aš tikrai, reiškia, nesiryštų, reiškia, bandyti spręsti vienai par kitaip. Sakykime taip, kad pasaulį vis tiek tą persitvarkymo galimybę, kuri mums buvo suteikta ir visiems kitiems, reikia žiūrėti pozityviai, kaip ten bebūtų, jeigu yra nėra ideali. Tačiau kaip ten bežiūrėtume, žingsnis į priekį padaryta turbūt pasaulinio mastu,
ten, kuris buvo reikalingas. Ir Lietuva yra viena iš tų, kurie turėjo progą, padarėme, galbūt reiškia nepadarėme visko taip, kaip reikėjo, tačiau šitas atvejis turbūt mus paskatins dar kartą persigalvoti kai kuriais atvejais ir pakrypti, reiškia, pakreipti visą reikalą teigiamą prasme, ne tik žiūrint smulkių asmeninių interesų, bet žiūrint visos tautos gerbūvio. Jums teko išgyventi ne vieną lūžio laikotarpį, skaitant ir antrąjį pasaulinį karą. Ar įmanoma dabartinė situacija palyginti su tais lūžio laikotarpiais? Nu, ne, kaip ten bebūtų, pasaulinis karas, kuriame taip asmeniškai irgi teko išgyventi ir pergyventi, aiškiai atnešė tikrai daug didesnius, kaip sako, nuostolius žmonėmis, gyvybėmis ir tuo pačiu ir tiek ir pramonė, tiek ir miestai nukentėjo ir visa kita. Aš bijau, kad čia tokio palyginimo tikrai negali būti ir iki tokio palyginimo neprieisim, kadangi esam šiuo metu jau tokiam stovi, kad padarom viską, kas yra galima sustabdyti šitokiam, sakyčiau, negatyviam gyvenime įvykiui. Na ir pabaigai galbūt, kas bus svarbiausia? Pasaulyje, Lietuvoje, rezumuojant, įveikiant štai tokią susidariusią situaciją dėl koronaviruso. Kas bus, klausimas dovanokit, kas bus? Kas bus svarbiausia tam, kad kaip įmanoma su mažesnėm pasekmėm mes išeitume iš čia, kur esam dabar? Nu, manau, kad galų gale apsisprendimas visos visuomenės rūpintis ne tik savimi, bet ir visa aplinka, taip, kad poveikis būtų ne koks nors vienas individualus, bet kad galėtume sutikti tokius masinius naikinimo pasireiškimus. Ir žinoma, čia pirmiausiai reiškia yra medicina ir visas jos personalas. Jiems reikia suteikti visas galimybes ir sudaryti sąlygas, kad jie galėtų tvarkingai, efektingai dirbti savo profesinį darbą. To aš linkiu jiems ir aš galvoju, kad ta kryptim pasaulyje ne tik čia pas mus, bet ir kitur bus atkreiptas dėmesys. Na, o kiekvienas iš mūsų turbūt galime ką padaryti, tai likti namie ir nejudėti iš ten bereikalo, ar ne? Taip, šiuo atžvilgiu taip, kadangi aš noriu pasakyti, kad ne tik karantinas, kuris suvaržo mus, reiškia, ir taip truputį apilaisvai paleidžia, turėtų būti daugiau dėmesio kreiptėme, taip kaip save, reiškia, noriu pasakyti, reiškia, nepatogų pavyzdžių, kadangi patys, kaip sakant, užsidarėme izoliacijui tikrai tvirtojus, labai minimais, reiškia, išėjimais į erdvę, bet jokių būdų neturėdami kontakto su nieko kitu. Raginu ir visus, kiek galima, kokias galimybės leidžia, reiškia, laikytis vyriausybės nustatytų nuostatų ir medicinos darbuotojų reikalavimų ir prašymų. Tokiu būdu tik tai susivienyje, susiklausę ir prisijėmę tokį savai atsakomybės jausmą, mes tikrai galime šviesiau žiūrėti į ateitį. Ačiū labai, prezidente, už pokalbį. Šiandien laidoje Nauja diena jau tiek. Raginame jūs bereikalo neiti iš namų, likti juose, taip pasirūpinti tiek savimi, tiek kitais. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.